Tado Mirono gimnazijos mokslo ir žinių šventė. Iškilmingas ir jaudinantis momentas. Mūsų abiturientai iš didžiai mokyklą atlydė mūsų mažuosius pirmokėlius. Sveikiname Robertą, Lauryną, Samantą, Paulių, Titą, Emiliją, Nomedą, Emiliją, Simą, Igną, Deividą, Arną, Nojų, Luką, Igną ir Domą, Karoliną, Domą, Austėją, Jokūbą, Matą, Rojų, Luką, Miglę, Izabelę ir Smiltę. Mūsų senoliai dar tikėjo, kad aitvaras neša ne tik materialias gėrybes, bet ir dvasinės. Senoliai tikėjo, kad jis nemirtingas. Tad linkiu, kad kiekvienas iš jūsų prisijaukintumėte širdyje aitvarą, kupina gėrio, drąsos, meilė ir pagarbos savo draugams, tėvams bei mokytojams. Jei mūsų kiemas dangui atviras, te skris į dolį mažas aitvaras. Aukštai, aukštai, aukštai te skris, te neš į vėjų sukūrys. Te skris į saulę ir į debesį, tegu visi praeiviai stebisi. Iš miesto kiekvienos aikštės jis balsų žvilgsniai te lydės. Pasaulis be manęs pradirtų, aš neatnešiu jokių turtų, tik šviesų ilgesi dangaus, mane pagavęs vaikas gaus. Ak, mūsų mursinas išdykėlė, tu lėk į kryžgatvį ar kryžkelę, te aitvaras padangiai bus, vaikystės laiškas įstabus. Šiandien mūsų diena, rugsėjo pirmoji, mokslo ir žinių šventė. Šventę pradėsime Lietuvos himnu. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė. Labas rytas, gerbiami svečiai, mokytojai, tėveliai, sveiki mažieji, sveiki didieji, sveiki jaunesni, sveiki vyresni, sveiki visi čia susirinkę į mūsų gražią šventę. Džiugu šiandieną, kad mūsų čia dar vis daug, arti 300. Aš manau, kad, mėly mokiniai, jūs būsit madingi, jūs sieksit gerų rezultatų, jūs būsit darbštus ir norėsite įgyti daug žinių. Mokytojams linkiu kantrybės, sveikatos, kūrybiškumo, dirbti taip, kad visiems mums, visai mūsų bendruomeniai būtų gera ir smagu. Tėveliams linkiu dar daugiau dėmesio
savo vaikams dar aktyviau dalyvauti gimnazijos gyvenime. Tad visiems linkiu optimizmo ir šypsenų mūsų veiduose. Sėkmės visiems. Pirmiausiai, visą laiką nejaukiai jaučiuosi, kada mane čia pristato kaip svečią. Na, koks aš čia svečias, kada šią mokyklą pažįstu kiekvieną kertelę. 12 metų praleista mokykliniam suolė, 6 metai praleisti mokytojo kėdėje. Tai šiandien man ypač irgi džiugu, kad mes vėl sugrįžom į tą savo jaukiąją aikštelę, kada pasižiūriu aplinkui, matau buvusius klasiokus, buvusius savo mokytojus, buvusius kolegas. Na, nu, koks aš čia svečias, aš čia saviškis. Na, iš tikrųjų, tikrai smagu matyti, kaip mūsų mokykla vystosi, gražėja, tobulėja, gerėja rezultatai. Šiandien mes Alytaus rajone tikrai esame, galiu drąsiai pasakyti, pirmūnai. Mes šiandienai turim ir daugiausiai pirmokų, ir daugiausiai būsimų abiturientų. Tikrai labai smagu ir leiskite direktoriui perduoti tokią kuklę dovanėlę. Tai pirmiausiai šiems mažiesiems pirmokams atvežiau pirmoko pasus, kuriuos įteiks mokytojos. Na ir čia dar įdėta tokia tautinė juostelė, kuri primins apie puikius etnografinius metus, kuriuos minime šiais metais. Taigi dar kartą nuoširdžiausios sėkmės ir aš manau, kad mes tą Mironiečio vardą nešiosime ilgai ir išdidžiai. Ačiū. Moksleiviams linkiu, kad jūs augtumėt kiekvienais metais truputėlį paaugėtumėt meilę. Ir kągi žmogus būtų, ką jis reikštų, jeigu jis tos meilės neturėtų ir to žinios, ką jis reikštų. Dažniausiai, kai žmogus neturi meilės, žinios būna panaudotos tikrai blogam. Taigi jos tada tikrai netenka tos prasmės. Sveikinu su šia gražia švente, mūsų visų švente. Mažiesiems ir jauniesiems ta šventė, tai lyg pajautimas, kad nuo šiandien aš esu vyresnis, einu į mokyklą arba einu į aukštesnę klasę. Mumsgi, tokiems pagyvenusiems, vėlgi šventė, kad išgirdus mokyklos skambutį leidžia pasijusti jauniesniems. Keliems sumėgėjo rugsėjo pirma, naujų mokslo metų pirmoji diena. Mokyklos varpelis tuojau suskambės, į pirmąją klasę mane pasikvies. Čia mano draugai, čia knygos ir juokas, sveika mokykla, aš tavo pirmokas. Smagu matyti jūs tokius pailsėjusius ir pilnus energijos. Čia aš apie jūs, myliu mokiniai. Tikiuosi, kad nuostabiai praleidote šią vasarą, kas su draugais, su artimaisiais. Tikriausiai susipažinot su daug naujų žmonių. Na, o kai kas galbūt ir nemažai padirbėjot. Ar knygas skaitydami, ar šiaip karutį stumdydami. Taip pat tikiu, kad esate pasiruošę naujiems iššūkiams, kuriuos jums mes mokslo šiais metais. Tad labai visus sveikinu su gražia ir ilgai laukta švente, rugsėjo pirmąją, ir noriu palinkėti produktyvių bei nuotaikingų mokslo metų, betarpiško bendradarbiavimo su mokytojais ir gimnazijos administracija, kantrybės ir sveikatos mums visiems. Šiandien mes atlikome tyrimą, kuriuo metu jūs dedame akmenuką, rinkotės noriu mokyklą ir nenoriu mokyklą. Tai pasveikinu. Noro į mokyklą 2 kilogramai.
nenoro į mokyklą. Taip pat 2 kilogramai. Pusiau. Taigi, ką mes galime padaryti su nenoru? Tik mes galime norą paversti nenoru. Tai visiems to ir linkime. Atsimenu, kaip prieš 12 metų mus nedrasius, tačiau beprotiškai smalsius vaikus abiturientai atvedė į šios gimnazijos pirmą klasę. Tada mes manėme, kad ateinantys 12 metų mokykloje bus be galo ilgas laikotarpis. Tačiau dabar, paskutinę rugsėjo pirmąją šioje mokykloje, mes bandome suprasti, kaip greit prabėgo šie metai. Šiandien patys laikome virpančią pirmokėlio ranką. Mums taip tarytum pasimatymą su savo vaikyste, nes pirmokose matome save. Pirmokėliams linkime pamilti mokyklą ir joje susirasti tikrų draugų. Savo bendraklasiams linkiu siekti užsibrėžtų tikslų, džiaugtis akimirkomis praleistomis kartu. Mokytojams linkime stiprybės, sveikatos ir svarbiausia kantrybės. Tėveliams kuo dažniau apsilankyti mokykloje, bendrauti su mokyklos bendruomenė. Visiems linkime daug nuoširdžių šypsenų ir gerų mokslo metų. Taip pat norime pasveikinti savo pirmasias mokytojas, Giedrę Volungevičienę ir Daivą Laniauskienę. Ir auklėtojas Rūtą Jonienę bei Sigitą Juškevičienę. Tau miškai tarnau.
susapnuoki, kad už lango, ten kur vijokliai ir tamsa, tave šviesi svajonė lanko, plevena mirga žieduose. Kelk, vaikė, kelk, ar matai rausvi rytai, kelk, vaikė, kelk, saulė kils. Kelk, vaikė, kelk, koks pasaulis ar matai, kelk, vaikė, kelk, jis neaplis. Daugų Vlado Mirono gimnazija sveikina visus su rugsėjo pirmąją. Mokytojau, šypsokis, dalink gerą nuotaiką ir žinias. Nes žinios tai proto akį. Matai ten spinduliuos rasa. Eik, vaikė, eik, pasaulis liūdnas, bet puikus.